Nuo čia prasideda mano pirmasis vlogas. Galvojau, reikia pasidaryti tiesiog savaitę su manimi ir kasdieną, nežinau. Ir dar galvoju, ar anglų kalba ar lietuvių. Anglų norėčiau, kad improve skills, ne? English skills. Norėčiau tiesiog, kad ir netaisyklingai šneku, o aš tikrai kartais daug klaidų darau. Norėčiau visai tiesiog praktikuotis. Tuo labiau dar, kai rašinėjai video, gali pauzę paspausti ir pasitikrinti žodį ar kažką, tai galvoju, būtų labai įdomu. Gerai, o šiandien, bandau lietuviškai žodžiu. Šiandien yra pirma diena blogo, kurį iš vis pradėsiu daryti, bandysiu. Yra antradienis, važiuoju į darbą. Žiauriai graži diena, kelias dienas praneša, kad bus labai šilta. Tai gal aš pasidalinsiu, ką veikiu po darbų, gal tai bus sutalpinsiu į savaitės blogą, net nežinau. Kažkaip niekada nedarius tokių ilgesnių, kažkokį tam tikrą laiką, tai užtat nežinau, kaip čia. Tai pabandysim kartu, kaip man čia seksis. Pasidalinsiu, ką veikiu darbe, gal kur kažkur eisiu per pietus, ką pirksiu. Tiesiog mėgstu dalintis, niekada nedariau YouTube'ai, pabandysiu YouTube'ai auditoriją užsiauginti. Aišku, gal kažką kelsiu ir į TikToką, kaip visą laiką. TikTok'e pas mane daugiau trumpų video iš kelionių ir iš kasdienybės. Tai irgi komentaruose ar po šiuo video subscription'e parašysiu savo TikTok'o accountą, Instagramą, jeigu kas norės pasiekti. Tai kol kas važiuojam į darbą. Pagalvojau, gal kaip pirmam video reikėtų prisistatyti. Aš esu Skaistė, gyvenu Lietuvoje, Vilniuje. Ir sodybą, kurią turbūt dažnai rodysiu ir savo blogose, nes dažnai važiuoju savaitgaliais, ten mano mama tvarkosi, gyvena, tai mes važiuojam ten savaitgaliu praleisti vasarą. Vasarą aš mažiau keliauju, nes man labai patinka leisti laiką sodyboj. Aš esu 43 dar metų. Šį mėnesį sueis jau 44. Tai nežinau, ar laukiu. 44 atrodo labai jau daug. Bet niekur nepabėgsi. Ir kaip savo pasakau, niekada nevėlu pradėti kažką. Tai užtat ir pabandysiu vesti vlogą. Tai jeigu jums įdomu pasekti, pažiūrėti kaip mano kasdieninis gyvenimas, nors jis nėra labai ypatingas, bet tiesiog kartais aš irgi kitų žiūriu YouTuberių gyvenimus, nors jie gal ten ir nieko labai neveikia, tiesiog būna įdomu kokia ta kasdienybė, tai kam būtų įdomu, paspauskit subscription mygtuką, arba paspauskit bent jau like, kad bent jau taip nenusivilčiau savim, nes kai tau yra 40 beveik 4, yra labai sunku pradėti naujas pradžias. Tikrai nenuneiksiu, man patinka pasakoti kamerą ar ten draugam, bet kai niekada to nedarius ir nepaleidus daug viešai, kasdienybės ar ten tų paprastų dalykų, tai tiesiog kažkaip nedrąsu. Pradžia yra nedrąsu, bet man atrodo, kiekviena pradžia yra nedrąsu. Tiek studijos buvo nedrąsu, tiek mokyklą baigti, ne? Kažkada netikėjom, kad ją baigsim, o ir baigi, ir dirbi, ir aukštai baigi. Toks jau tas gyvenimas. Mano sūnus, tarp kitko, irgi jau baigė vidurinę mokyklą ir šiemet įstojo į Vilniaus universitetą biologijos studijas. Jam irgi nauja pradžia, aš manau, kad irgi yra jaudulio. Kiekviena pradžia, ar tai būtų video kūrimas YouTube'ai, ar tai būtų mokslai, ar tai būtų kažkoks gyvenimas kitoje šalyje, tai tikrai, kurių aš turėjus ne kartą, tai tų pradžių jos visada jaudina, bet nežinau. Ir įdomu kartu, pažiūrėti, kas iš to gausis. Kaip visą laiką visokių fainių dalykų. Kokia fainė virtuvė. Ieškom lempučių. Kokių dalykų užsireikia, nereikia. Tai fainiai pateikta šaltiem. Tokios lempos stalinės, taip 19 eurų. Tu sako, kokios gražios.
Vazos kokios, tik €1.20. Painos. Staliukas žiauriai geras. Ir šitie vaistukėliai 10 eurų. Žaiskim. Privalomai kei. Išėjau po darbų, grįžau namo, pailsėjau. Dabar išėjau palakstyti. Va toks ir antradienis mano. Nu, pasilepinsiu. Kiek galima. Visada pas mus skanumynų netrūksta. Čia va toks laivukus stato, baržas su neblogu fonu bėgam. Kam reikės namų, čia palei upę stato. Palei nerį labai gražioj vietoj. Čia iškart va upė, už kokių 10 žingsnių. Bus labai gražus projektas. Bent jau taip atrodo, visi būtai su terasam rašo. Nu, žodžiu, kam įdomu, skanuokit, va, pasirodė ir kodas. Va taip atrodys palei pat upę. Bet ir miestas toliau. Čia stato, čia pačiau. Prie pat upę. Va toks vaizdas. Nu, neblogai. Ir bėgti, ir gyventi. Ketvirtadienis pabėgiojau. Tokia užsimotyvavus. Gal kažkaip atidirbsiu šiandien, nes labai karšta pas mus Lietuvoje. 30, kiek dabar rodo mašinai? 27 iš 9 ryte. Tai pranašauja iki 30. Tai tikrai yra šilumos. Važiuoju į darbą. Savaitė pas mane tokia: darbas, namai, sportas, namai, darbas. Tai turbūt pasidalinsiu savaitgalį, ką veiksiu, nes važiuosiu arba į Jūrmalą, arba į Palangą, nežinau, vienai dienai tiesiog gimtadienio proga atsigerti šampano su artimiausiais. O toks vaizdas pasitinka atvažiavus į sodybą. Kaip galima kažkur norėti važiuoti vasarą į užsienį. Grožis, kaip viskas žydi. Žiūri. Nu va, atvažiavau gimtadienį švęsti į Palangą, nes norėjom į Jūrmalą, bet Jūrmaloj labai pranašavo lietų, tai nerizikavom. Palangoje toks debesuota, bet visai šilta, ne? Ir gražu, ir pranašauja nuo 1 valandos saulutė, tai manau, kad šampanai kopose tikrai bus tinkamas oras. Pasitikti 44. Va, kas nori gintarinių papuošalų, visokių karoliai, apyrankės. Saimas, pavyzdžiui. Aš kažkaip nuo vaikystės čia atvažinėjau, tai man vienas gražiausių kraštų Lietuvoje. Va, pavyzdžiui, kainom pasidalinsiu. Kuboj lietuviškai 12, Mexican snacks 14, sriuba 6, 7. Normalius visai. Kuboj. Čia tau. Nukaus man 44. Su tokiu vaizdu, ne? Man jim su smėliu. Nu.
Baltijos jūra niekada nėra karšta. Čia visada keičiasi. Mieste gal šilta, o čia visada būna vėsiau. Bet žmonės maudosi. Ten jeigu matot, nors ir draudžiama raudona vėliava, bet vis tiek yra besimaudančių. Nors ir raudona vėliava vis tiek yra besimaudančių. Laikas išvažiuoti, vakaras, jau 6, kol grįšim dar namo į sodybą, tikrai užtruks, bet labai išgražėjo oras, su jet skis, labai fainai, teks važiuoti namo, norėtųsi ilgiau pabūt, bet užtenka. Čia paminėjau, turbūt čia ir baigsiu savo pirmąjį vlogą. Pačioje savo mėgstamiausią vietoj turbūt žemėje. Palanga man nuo vaikystės yra viskas. Aš čia grįžtu kiekvienais metais ir po daug kartų ir žiemą, ir vasarą, ir rudenį. Žodžiu, visais sezonais man jinai pati gražiausia. Palangoje picytės laukiam. Atsisėka to etiketėse, ne? Tai skanalas.